Gerbėsiu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį kovo 10 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnių susilaikymą? Tu sielas išganimą vedi per šventą pasniką. Bažnyčia kvieskė atgalą ir būkai šiuo laiku su jie parpuolę melčiame knipsti, nuplaukate kaltes nors neverti. Piktybė mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalęs sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmi skubėtume velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti jį naują giesmę gėdame. Amen. Kas ašarodamas sėja, džiugodamas nusijama derlių. Kas ašarodamas sėja, džiugodamas nusijama derlių. Kai viešpats Ziono tremtinius parvedė, mums atrodė lyg sapnas. Kaip tuomet juokėsi mūsų burnos ir džiaugsmus pragsėjo liežuvis. Tautus tuomet kalbėjo, viešpats padarė jiems didžių dalykų. Iš tikrųjų viešpats mums didžių dalykų padarė. Kokie mes buvom laimingi? Viešpatie, klestėjimą mums vėl sugražinki, kaip vandenys išdžiūvusias upės negebo. Kaip kas aš rodamas sėja, džiugodamas nusijimo derlių? Eina žmogus ir verkia, sėklą nešdamas sėjai. O sugrįž su džiaugsmu namoliai, derlingų nešinas pėdų. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kas ašarodamas sėja, džiugodamas nusijama derlių. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Jei viešpats namų nestato, statytojai veltui triūsia. Jei viešpats nesaugo miesto, veltui būdi sargyba. Tuščia jums keltis prieš aušrą ir lygi iš naktų triūsti, jums valgantiems sunkiai užpelnytą duoną. Ką viešpas pamilo, tas pasirūpina jam bemiegant. Vaikai iš tikrųjų viešpatės dovis, palaiminimas iščių vaisus. Kai strėlės galiūno rankoj, sūnus jaunystėje žmogui užkime. Laimingas, kuriam pilna jų strėlinė, jis niekada nebus nugalėtas, kai susikirs su priešų vartuos. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Viešpats stato namus ir saugo miestą. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Dėkokime Dievui, Tėvui, kuris padarė mus tinkamus paveldėti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybių valdžios mus išgelbėjo ir perkelė savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes surime atpirkimą, nuodėmę atleidimą. Nes jame jis yra neregimojo Dievo atvaizdas visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visa sukurta, kas yra dangui ir žemiai. Kas regima ir neregima, ar tai sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visa sukurta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visą jo laikosi. Jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia mirusiai pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą su savimi sutaikyti. Darant jo kryžiaus krauju taiką, per jį sutankyti visą, kas yra danguje ir žemėje. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados per amžius. Amen. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Darbuokite savo išganimus su baime ir drebėdami, nes Dievas iš savo palankumo skatina jūs trokšti ir veikti. Visą darykite be murmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepiktini ir nekaldi, nesutepti Dievo vaikai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Kas viešpaties įsakymų laikysis ir mokys,
bus vadinamas didžiu dangaus karalystėje. Kas viešpatės įsakymų laikysis ir mokys, bus vadinamas didžiu dangaus ir karalystėje. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, išventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gyrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kas viešpaties įsakymų laikysis ir mokys, bus vadinamas didžių dangaus karalystėje. Visagalis, rūpestingasis Dievas žino, ko mums reikia, bet nori, kad pirmiausia ieškotume jo karalystės. Šlovinkime jį ir prašykime, teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Šventasis Tėve, tu davėjai mums Kristų, sielų ganytoje. Padėk ganytojams ir jų rūpešiui patikėtiems žmonėms, kad kaimeniai netruktų ganytojų globos, o ganytojam kaimenės klausnumo. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Skatink krikščionį su broliška meilė rūpintis ligonės, kad jiems padėdami jie tarnautų ir tavo sūnui. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Dar netikinčius evangeliją surinki savo bažnyčią ir padėk jiems savo meilės darbais ją ugdyti. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Būk gailestingas mums nusidėjėliams ir sutaikyk su savo bažnyčia. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Leisk mirusiems pasiekti amžinai gyvenimą, kad su tavimi pasiliktų per amžius. Teateinė tavo karalystė ir tavo teisybė. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Teateinė tavo karalystė viešpatie. Tavo teisybė, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. Teateinė tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Viešpatie Dieve, tegu šventoji gavėnė mus grūdina, tavo žodis mūsų dvasę maitina, kad mokėtume geismus tvardyti, iš tikros širdies tau atiduoti ir vieningai melstis. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuri būdama Dievas su tavimi šventąja dvasė gyvena ir išpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.